Sveiki, krepšinio aistruoliai. Sveikinuosi su jumis iš Alytaus. Jūsų ekranuose Alytaus sporto ir rekreacijos centras, kuriame tuoj pat Lietuvos krepšinio lygos reguliariojo sezono rungtynės, Alytaus Dzūkija Pasvalio Pieno žvaigždės ir reguliariojo sezono finišas tęsiasi. Abiem komandom liko jau labai nedaug žaisti reguliariajame sezone. Matote turnyro lentelę, pagal kurią šiandien drąsiai galima sakyti, Alytaus Dzūkija žaidžia lemiamas rungtynes, aiškinantis, ar ši komanda dar gali pasistumdyti dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Čia rungtynių teisėjų trejetas Vilius Mačiulaitis, Andrius Maleckas ir Mindaugas Večerskis. Alytaus Dzūkijai liko sužaisti, skaitant ir šį mačą, trejas rungtynes Lietuvos krepšinio lygoje. Šiandien mačas su Pasvalio Pieno žvaigždėmis, tada po trijų dienų rungtynės namuose su Utenos Juventus ir sezoną užbaigs išvykoje su Klaipėdos Neptūnu. Ir jeigu šiandien Alytaus Dzūkija sugebėtų įveikti Pieno žvaigždes, tuomet nuo aštuntoje vietoje esančio Kėdainių Nevėžio jau atsiliktų, tiksliau reikėtų žiūrėti į Utenos Juventus. Nuo aštuntoje vietoje esančios Utenos Juventus komandos Dzūkija atsiliktų tik tai vieną pergalę, tada žais su tuo pačiu Juventus klubu Dzūkija savo aikštelėje. Ir įveikus Utenos komandą Dzūkija pakiltų į aštuntą vietą po dviejų šių pergalių. Dėl to, kad turi geresnį tarpusavio pergalių ir pralaimėjimų balansą su Juventus ekipa. Bet Dzūkija šiandien praktiškai jau ir atsakys į klausimą, ar dar realu matyti kitokį aštuntuką geriausių LKL komandų, aštuntuką, kuris kausis dėl atkrintamosiose varžybose dėl LKL medalių. Jeigu šiandien Dzūkija rungtynės pralaimi, tuomet Gedimino Petrausko auklėtiniai dar turėtų galimybę pasikauti dėl penktosios vietos. Šiuo metu Pieno žvaigždės atsilieka nuo Šiaulių esančių penktoje vietoje dviem pergalėm, tačiau Pieno žvaigždės ir sužaidė dviejomis rungtynėmis mažiau už Šiaulius. Čia Valdemaras Chomičius, vyriausiasis Alytaus Dzūkijos komandos treneris, kuris ką tik pakeitė šiuose pareigose Alarą Varaką. Alaras Varakas išvyko jau iš Lietuvos, na, oficiali versija, kad su treneriu atsisveikinta dėl Alaro Varako sveikatos problemų, kaip ten yra iš tikrųjų sunku pasakyti, galbūt Alytaus Dzūkijos vadovai jau ir taupo pinigus, nes be Alaro Varako komanda taip pat neseniai paliko ir rezultatyviausias krepšininkas Nikas Stilijanų ir galbūt jau ir nebepuoselė didelių vilčių šiame sezone. Tomas Pačiesas, vienas klubo vadovų ir Alytaus Dzūkija. Na, kita vertus, net ir patekus į atkrintamąsias varžybas, bet Šošis, čia pražanga Osvaldui Olisevičiui. Pirmosius taškus šiandien jau pelnė Džeihensas Maniga, Pieno žvaigždžių komandos legionierius. Puikus apšilimas šiandien yra šios rungtynės prieš didįjį krepšinio vakarą. 20 valandą Kauno Žalgirio arenoje prasidės jau ketvirtosios Eurolygos ketvirtfinalio rungtynės, kuriuose Kauno Žalgiris sieks pakartoti tai, ką nuveikė prieš 19 metų Lietuvos komanda Eurolygoje. Tai yra iškovoti vietą tarp keturių stipriausių Eurolygos komandų ir jau gegužės 18-20 dienomis žaisti Belgrade, žaisti dėl Eurolygos čempiono vardų finalo ketvirtę. Taigi toks apšilimas BetSafe LKL lygos varžybomis prieš Eurolygą, o čia Povilas Čiukinas jaustos prie baudų metimų linijos. Legionierius iš Kosovo Pieno žvaigždžių ekipoje, Alisas Šošis, nesupranta, už ką jam pražanga. Ir tai jau trečioji pražanga Pieno žvaigždėms per pirmą minutę šiame ketvirtyje. Povilas Čiukinas. Ne Anatolijus Kaširovas, o Povilas Čiukinas pradėjo rungtynės starto penkete. Štai toks iš karto Valdemaro Chomičiaus pakeitimas. Beje, ir Paulius Danisevičius nėra tradicinis starto penketo žaidėjas. Čia Valdemaro Chomičiaus oponentas Gediminas Petrauskas, sezoną pradėjęs Utenos Juventus komandoje. Su Juventus sezono pradžia buvo labai nesėkminga, nelengva buvo Gediminui Petrauskui ir Pieno žvaigždėse, tačiau dabar komanda žaidžia visai neblogai ir yra arti to, jog užimtų penktą vietą turnyro lentelėje. Dabar dėl tos penktos pozicijos ir grumėsi Pieno žvaigždės su Šiauliais. Ir jeigu šiandien Pieno žvaigždės šių rungtynių nelaimės, praktiškai jokių šansų jau nebeturės pakovoti dėl penktosios vietos, tai aišku, kad šiandieną Šiauliai labai palaiko Alytaus Dzūkiją, o Prienų
Birštono Vytautas labai palaiko pieno žvaigždės, nes jeigu šiandien pieno žvaigždės pralaimės šias rungtynes, Prienų Birštono Vytautas jau nebeturės galimybių pakilti iš turnyro lentelės dugno realių galimybių. Ir tai reikštų, kad Vytautas greičiausiai kitą sezoną Lietuvos krepšinio lygoje nebežais. Būtent šios rungtynės gali atsakyti į šį klausimą. O čia kamuolys atsitrenkė į šių rungtynių statistikos rašytoją Gintarę Narkevičiūtę. Ir dar 15 sekundžių Alytaus Dzūkijos atakai. Povilui Čiukinui pirmoji pražanga. Na vėlgi norėčiau akcentuoti tai, jog Valdemaras Chomičius, kad ir kai būtų keista ir nuostabu, bet pirmą kartą savo karjeroje šiandien yra Lietuvos krepšinio lygos komandos treneris. Taip, jis buvo žaidžiančiuoju treneriu Marijampolėje, buvo žaidžiančiuoju treneriu porą sezonų, bet tai buvo reikalai prieš daugiau nei 20 metų. O šiandien jis pirmą kartą yra LKL komandos treneris. Apskritai, jis į Lietuvą grįžo po 20 metų pertraukos, po 20 metų klajonių Rusijoje ir kitose komandose, kitų šalių komandose. Ir Tomas Pačėsas prisikvietė Valdemarą Chomičių, tuo metu talkinti Nikolą Vasiljevui, vėliau Alarui Varakui. Chomičius jau yra ketvirtasis, vyriausiasis komandos treneris šį sezoną, o Džeihensas Maniga pataiko ir iš trijų taškų zonos, persverdamas rezultatą. Taigi Tomas Pačėsas siautėjo trenerių rinkoje šį sezoną, vienintelė komanda, kuri tiek daug strategų pakeitė. Andrijus Urlepas pradėjo sezoną, o vėliau tie trys minėtieji strategai. Andrius Maleckas sako žalių kamuolys, žali Alytaus Dzūkija. Šiandien beje Lietuvos krepšinio lygoje tuo pat metu prasideda ir dar vienerios rungtynės. Panevėžio Lietkabelis savo aikštelėje žaidžia su Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Na, turnyrinė prasme tos rungtynės jau jokios įtakos nebeturi. Didysis ketvertas savo santykius jau išsiaiškino. Kauno Žalgiris bus pirmas, Lietuvos rytas antras, Neptūnas trečias, Lietkabelis ketvirtas. Daugiausiai intrigos yra viduryje, Lėsa Šošis blokuoja, perišo pečio metimą, kamuolys lieka svečiams, o Trevono Hjūzo perdaimą perskaito. Atrodo Paulius Petrilevičius ir išvengia galimai trijų taškų Dzūkija, nes perišo pečio perdaimas būtų skriejęs Džeihensui Manigao, jis buvo laisvas. Ir prieš tai pataikys iš toli kanadietis. Hjūzas. Netaikliai jis, bet Osvaldas Olisevičius pirmas prie kamulio, prieš Gediminą Žalalį ir vienas prieš vieną. Gediminas Žalalis nebuvo pajėgus susitvarkyti, reikėjo pagalbos. Na, Osvaldas Olisevičius gali žaisti ir lengvojo, ir sunkiojo krašto polėjo pozicijoje. Gediminas Žalalis irgi galėtų, o čia iš toli. Paulius Danisevičius tarsi pateisina Valdemaro Chomičiaus pasitikėjimą. Meta drąsiai šis mažylis ir pataiko metimą, kuris lygina rezultatą. Lisa Šošis, jam aukštai įmestas kamuolys ir per aukštai Paulius Petrilevičius atitvėrė Lisa Šošį nuo kamulio. Ir Valdemaras Chomičius stambiu planu. Vienas atpažįstamiausių, vienas tituločiausių Lietuvos krepšinio veidų, vienas nepriklausomybės šauklių kartu su nepriklausomas Lietuvos rinktine 92-ųjų Barcelonos olimpinėse žaidynėse. Ir treneris, kuriam Lietuvos krepšinio lygoje galbūt teks treniruoti komandą tik tai trejose rungtynėse, o galbūt pavyks ir išvesti komandą į atkrintamasis. Pasikartosiu, kad šiandien yra paskutinė galimybė tai padaryti, kovoti dėl to, nugalint pieno žvaigždės. Priešingų atveju, Dzūkams tikrai liks tik dar du mačai. Osvaldas Olisevičius. Ir štai tokį metimą pataiko per Gediminą Žalalį. Osvaldas Olisevičius dar kartą demonstruoja, kad Gediminas Žalalis vienas prieš vieną nelabai pajėgus apsiginti prieš šį Pasvalio komandos puolėją.
Geras perdavimas, puikus perdavimas. Perišas Petis susikalba su Pauliumi Danisevičiumi. Danisevičius labai judrus krepšininkas, labai karingas, kovingas krepšininkas, kurį labai beje mėgsta Valdemaras Chomičius. Maniga ir štai dar kartą Perišas Petis. Turėtų prisimti atsakomybę jau antrą kartą per Perišą Petį. Per jo pamainą Džehensas Maniga pataiko iš toli. Puikus, puikus Pauliaus Danisevičiaus perdavimas Povilui Čiukinui. Žinote, man visada kildavo klausimas, kodėl Paulius Danisevičius nepradeda rungtynių starto penkete. Ir šiandien, žiūrėdamas šių rungtynių pradžią, aš spaudžiu dešinę Valdemarui Chomičiui, nes tai yra įrodymas, jog Danisevičius gali rungtynės pradėti nuo pirmųjų minučių. Jis kol kas tiesiog puikus, o čia Jensas Maniga yra kaip rakštis vienoje vietoje Alytaus Dzūkijai mačio pradžioje. 11 taškų. Ir 3 tritaškiai iš 3. 100% pataikymas. Danisevičius. Kaip pralenda Paulius Danisevičius. Geras perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Ir vienas pats sukarpęs dviejų varžovų apsupti. Dviejų varžovų suspausta gynyba. Danisevičius vėl leidžia. Štai dar kartą komandos draugui nudirbti darbą. Dar vienas rezultatyvus perdavimas. Reikėtų patikrinti, bet man atrodo, kad jau antrą perdavimą atlieka, netgi trečią rezultatyvų perdavimą atlieka Paulius Danisevičius. Pridėkime dar 5 taškus, kuriuos jis yra pelnęs. Ir gaunam tikrai solidžią rungtynių pradžią. 3 taškus vienos atakos metu pelno Dzūkai. Ir Anatolijus Kaširovas keičia dabar Povilą Čiukiną, vėlgi toks iš pažiūros nestandartinis, bet pasiteisinęs Valdemaro Chomičiaus sprendimas į starto penketą išleisti ne Kaširovą, o Povilą Čiukiną. 4 taškai, 1 atkovotas kamuolys ir tikrai neblogai atrodė Povilas Čiukinas, atsižvelgiant į tai, kad Viačeslavas Bobrovas vis dar be taškų. Tai yra geras rezultatas, čia Nikita Balašovas perima kamuolį ir greita ataka. Baigėsi elegantišku dėjimu iš viršaus. Šiandieną pieno žvaigždės pilnos sudėties, na, o Alytaus Dzūkija irgi pilnos, jei neskaičiuosime tojo komandą, ką tik paliko Nikas Stilijanu, bet jo sudėtyje jau tiesiog nebėra. Anatolijus Kaširovas netaikliai, Paulius Petrilevičius primena, kad yra vienas kovingiausių žaidėjų ir puikia uoslę turinčių žaidėjų šioje lygoje. Kamuoliams, atkovotiems kamuoliams puolime tikrai gabus yra šis krepšininkas, nebereikalo pirmauja pagal šį rodiklį komandoje ir vienas geriausių visoje lygoje. Na, o tik tai laiko klausimas, kada Viačeslavas Bobrovas įsijungs į rungtynės aktyvesniais veiksmais puolime. Taip, Džehinsas Maniga blikstelėjo, jis yra surinkęs 11 taškų, bet numeris vienas šioje komandoje ir šios komandos šeimininkas yra Viačeslavas Bobrovas. Nuo jo čia viskas priklauso ir jis čia diktuoja sąlygas ir madas. Prametė dabar baudos metimą Bobrovas, po 14 taškų renka jis, po 6 kamuolius atkovoja, netgi pagal rezultatyvius perdavimus ukrainietis yra trečias komandoje, atlikdamas po beveik 3 pasus ir pagal naudingumą jis yra vienas geriausių visoje lygoje, 18 naudingumo balų, toks yra Bobrovo vidurkis. Aš net nebejoju, kad kitąmet jis žais turtingesnėme klube ir kad tikrai neblogą kontraktą gaus. Gediminas Navickas, Dzūkijos kapitonas, meta pro šalį, Paulius Petrilevičius pakovoja dėl kamuolio ir jis atiteks svečiams. Trevanas Jūzas irgi dirba gerai. Grįžtant prie Bobrovo, jis viename interviu neseniai mūsų kūrybiniai grupiai prisipažino, jog vis dar negalvoja apie kitą sezoną, koncentruojasi į šio sezono finišą, į 5-ąją vietą, kurią bandys užimti reguliariam sezone aplenkdami Šiaulius. Apsigino Anatolijus Kaširovas. Navickas išmuša kamuolį jam. Vidurio linijos taisyklė nepažeista, o lieka 10 sekundžių dar šiai aikštelės šeimininkų atakai. Navickas pats žaidžia ir žaidžia rezultatyviai.
lygus rezultatas, kol kas smagus krepšinis. Na, aišku, Gediminas Petrauskas, Pieno žvaigždžių treneris, irgi puikiai supranta, kad jo varžovas šiandieną žaidžia su nauju treneriu. O treneris, jis visada įneša, dažniausiai reikėtų taip sakyti, įneša teigiamo postumio komandai, bent jau pirmose rungtynėse, tada žaidėjai tarsi jaučiasi laisviau, tarsi nori pasirodyti prieš naująjį trenerį. Perišas Petis sėkmingai žaidžia prieš Balašovą. Prieš tai Osvaldas Olisevičius pelnė savo 7 tašką tritaškiu. Čia abipusiai keitimai. Gediminas Petrauskas į kovą meta Tomą Lekūną ir Arturą Ausėjį, keisdamas Nikitą Balašovą ir Džeigensą Maniga, o Valdemaras Chomičius nuo suolo kelia Mindaugą Sušinską ir Čelzą Kolisoną. Lietkabelis sužaidus pusę pirmojo kėlinio priekyje prieš Lietuvos rytą Panevėžyje 12-8. Vakar Lietuvos krepšinio lygoje Kėdainių Nevėžis 74-67 įveikė Klaipėdos Neptūną ir pakilo į 7 vietą turnyro lentelėje, o Prienų Birštono Vytautas nepasinaudojo galimybę pakilti iš lentelės dugno ir pralaimėjo Šiauliams. Ir štai taip, šoninė linija. Ties viduriu mina Arturas Ausėjis, Gediminas Navickas priverčia klysti varžovą, likus 1.5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Šiandien Alytaus sporto ir rekreacijos centre tokios gedulingos nuotaikos žiūrovų praktiškai nėra, net keista, kaip ištirpo visa publika Alytuje. Gal prie to prisidėjo ir lietingas oras, gal grybų sezonas prasidėjo miškuose Alytui, bet iš tikrųjų nėra didelio susidomėjimo rungtynėmis. Navickas, Juan Carlos Gediminas Navickas išveda į priekį Alytaus Dzūkiją. Puikus ir jo žygis nuo atsarginių suolelio, 4 taškas. O čia Viečeslavas Bobrovas įsigudrino pramesti iš padėties, iš kurios turbūt šį sezoną beveik nebuvo prametęs. Situacija gelbsti komandos draugas, bet šiaip reikėtų pažymėti, kad metimą prieš tai prametė krepšininkas, tai yra Viečeslavas Bobrovas, kurio 2-taškių pataikymas yra geriausias visoje lygoje, 68% tikslumų 2-taškius metą Bobrovas. Galbūt irgi nemaksimaliai susikaupęs, sunku pasakyti, kas lėmė tokį nesėkmingą pasirodymą. Galbūt Pieno žvaigždės užliuliavo tie 7 iš eilės Alytaus Dzūkijos pralaimėjimai Lietuvos krepšinio lygoje. Aišku, apie tai kalbėti dar labai anksti, pasižiūrėsim. Kol kas krepšinis įdomus. Čia Liolekas ir Bolekas. 24-23. Taškai neįskaityti, tai ketvirtoji nebūtų įskaityti, bet kuriuo atveju pražanga prieš metimą. Bet tai ketvirtoji komandinė Dzūkų pražanga. Na, o grįžtant prie tų pralaimėjimų serijos. Taip, Dzūkija pralaimėjo 7 rungtynės iš eilės. Ir paskutinį kartą pergalė šventė kovo 19 prieš Prienų Birštono Vytautą. Beje, ta 7 pralaimėjimų serija prasidėjo būtent rungtynėmis su Pieno žvaigždėmis. Arturas Ausiais nepataiko jis, Osvaldas Olisevičius, tai yra Tomas Lekūnas, kamuolį atkovoja ir dabar jau stos prie baudų metimų linijos. Ir tas paskutinėsias tarpusavio rungtynės Dzūkija Pieno žvaigždėms pralaimėjo Pasvalyje 73-72. Tikrai gera kova buvo. Dar anksčiau Dzūkija gruodžio 18-ąją įveikė Pieno žvaigždės 85-76 savo aikštelėje, o pirmoji komandų akistata spalio 4-ąją baigėsi triuškinama Pieno žvaigždžių pergalė 95-73. Bet kuriuo atveju šį sezoną 2-1 priekyje Pieno žvaigždės ir šiandien šeimininkai galėtų išlyginti pergalių pralaimėjimų balansą su Gedimino Petrausko auklėtiniais. Turi dabar ir paskutinės atakos šiame kėlinyje teisę šeimininkai.
Čelzas Kolisinas. 2-2 su Petriulevičiumi ir geras perdėjimas bei į priekį išsiveržė Alitaus Dzūkija su lik Pauliaus Petriulevičiaus taškais. Maitina jį kamuoliais kol kas komandos žaidėjai. Čia Trevonas Hjūzas vos nesugadino nuotaikos šeimininkams, bet rezultatyvus kelinys baigėsi jų vieno taško persvara. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... Being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kaip tik dabar rungtynių pranešėjas Alytuje primena Dzūkijos tvarkaraštį, aš irgi norėčiau atkreipti dėmesį į jį, kad iš tikrųjų tai neblogas variantas yra dzūkams dar pasikapoti dėl atkrintamųjų varžybų. Laimėjus šiandien ir laimėjus prieš Juventus po 3 dienų, tokia galimybė būtų labai reali. Pergalių ir pralaimimų balansas jau galėtų būti lygus Utenos Juventus. O tai būtų labai gerai Alytui, nes turi geresnį santykį su Juventus alitiškiai ir būtų aukščiau. Tai yra būtų 8 vietoj galbūt net. Ir reguliarų sezoną užbaigsiu Klaipėdos Neptūno komanda, o Neptūnas irgi nežiba, teko kaip tik komentuoti rungtynės vakar Kėdainiuose ir man susidarė įspūdis, kad klaipėdiečiai turi tokį jau atsipalaidavimo sindromą savyje, jie nebegali nukristi, nebegali pakilti aukščiau ir tikrai nebekovingai atrodo klaipėdiečiai, o jeigu dzūkam tai būtų rungtynės dėl atkrintamųjų varžybų, vėl nežino, kaip ten viskas pasibaigtų. Tuo labiau, kad mes žinome jau tarpusavio istoriją tarp Klaipėdos Neptūno ir Alytaus Dzūkijos. Žiūrint į pieno žvaigždžių tvarkaraštį, tai Gediminas Petrauskas, aišku, šiandien labai suko galvą būtent apie šias rungtynės, nes po jų pieno žvaigždėms liks 3 mačai. Čia gražus kontra išpolis, nedaug truko iki taškų su pražanga. Taigi pieno žvaigždėm liks 3 mačai ir 2 iš jų yra su Kauno Žalgiriu ir su Vilniaus Lietuvos Rytu. Rezumė, jeigu šiandien pieno žvaigždės nelaimi, mes jau drąsiai galime sveikinti Šiaulius su 5ąja vieta. Ir net jeigu laimi, Šiauliai vis tiek bus labai geroje situacijoje, kad tą vietą iškovotų. Ir kad ketvirtfinalyje žaistų su Panevėžio Lietkabeliu. Na taip, suvestų 5ąją vietą su 4ąja, o tokiu atveju pieno žvaigždės žaistų su Šiauliais, jeigu liktų 6. 7 ir 8 vietų likimai aiškus. Lietuvos Rytas ir Žalgiris ir greičiausiai, kad toms vietoms sezonas ir baigsis ties ketvirtfinaliu. Na, kita vertus, Alytaus Dzūkija turi gerą šansą ketvirtfinalyje žaisti su Eurolygos finalo 4. komanda Lietuvos krepšinio lygos ketvirtfinalyje. Ir Kauno Žalgiris šiandien gali iškovoti vietą tarp 4 stipriausių komandų Eurolygoje. To ir palinkėsim. Lysas Šošis lygina rezultatą. Tomas Lekūnas ištraukė šį kamuolį. Džeihensas Maniga.
Arturas Ausijas. Tomas Lekūnas. Iki galo viena ranka likus 4 sekundėms. Iki atakos pabaigos pelno taškus. Pasirodė tyliojoje Dzūkijos arenoje jau ir vadas. Tomas Pačėsas jau čia, tuo žims vietą tribūnose. Ko gero, transliacijos režisierius leis jums pasimėgauti šiandien irgi puikiu Tomo Pačėso įvaizdžiu ir aprangos detalėmis. Na, o Panevėžyje po 9 minučių artėjant į pabaigą pirmam kėliniui, Lietkabelis priekyje 24-21. Panašu, kad tos rungtynės baigsis vėliau nei mačas Alytuje. Bet šitos įdomesnės, tai likite su mumis. Klysta. Klysta svečiai. Šiaip iš karto matosi Valdemaro Chomičiaus ranka. Šiuose rungtynėse jau nekalbant apie tai, kad Danisevičius ir Čiukinas pradėjo rungtynės starto penkete, tai ir Gediminui Navickui toks įspūdis, kad daugiau minučių patikėta. Jis jau kurį laiką aikštelėje, komandos kapitonas. Žaidžia nemažai, Perišas Petis prameta. Arturas Ausijus sunkus metimas, Gediminas Navickas lyg ir neapleido gynybinių pozicijų, bet Latvis pasižymi smagia rankele, mesdamas iš toli ir tą dabar pademonstruoja. Neblogai, tritaškius mėto pieno žvaigždės, čia vos nepameta kamulio, Alanas Viginsas uždaro jį, Lisas Šošis ir Tomas Lekūnas. Čia Tomas Lekūnas griūna pats, nežinau, ko jis nori iš Andriaus Maliacko. Lekūnas netaikliai iš trijų taškų zonos, grumtynėse po krepšiu, taisyklės pažeistos prieš Lisą Šošį. Ir štai taip. Tai yra tai. Trys minutės sužaistos antrajame šių rungtynių kelinyje. Ir kaip Džeigensas Maniga, nežiūrėdamas, nusisukęs, atlieka perdėjimą ten, kur atrodo Lisa Šošį buvo pridengęs Anatolijus Kaširovas, bet kamuolys pasiekė Kosovo rinktinės krepšininką ir pastarasis tos prie baudų metimų linijos. Džeigensas Maniga žaidžia gerai. Ir rungtynės 11 taškų pradėjęs kanadėti savo solidų pasirodymą tęsia dabar ir puikio aikštelės matymu. Lisas Šošis pelna savo ketvirtąjį tašką. Rezultatyviausias Valdemaro Chomičiaus žaidėjas šiandieną yra Paulius Petrilevičius su 9 taškais. Maitino Petrilevičių kamuoliais tiek Danisevičius, tiek ir kiti Dzūkijos gynėjai. Pieno žvaigždės turi didžiausią persvarą šiuose rungtynėse. Perišas Petis individualiai tikrai stiprus krepšininkas, dabar atlieka sunkų metimą. Tomas Lekūnas užsidirba pražangą. Antroji jam. Beje, pieno žvaigždžių komandos naudingiausias krepšininkas Večeslavas Bobrovas jau turi 3 pražangas. Nepaminėjau šio fakto, tai svarbi detalė. Tai svarbus. Labai svarbus žaidėjas pieno žvaigždėms. Ir aišku, anksti susirinkęs 3 pražangas Ukrainos rinktinės pulėjas lengvina gyvenimą Dzūkijai po krepšių. Paulius Petrilevičius rodo Lisai Šošį, kad seniai atsirišo batas. Nepatikė tuo Lisas Šošis ir buvo pasiruošęs kovoti dėl kamuolio.
Paulius Danisevičius grįžo į aikštelę ir kaip jam įprasta Vantos lapo stiliumi prisiklyjavęs iš karto prie savo tiesioginio ginamojo šiuo atveju Džeihinso Maniga. Osvaldas Olisevičius ir šį kartą neįveikė, jis jau patikimesnės sienos nei Gediminas Žalalis, Paulius Petrilevičius. Džeihinsas Manigausiai dirba pražangą prieš įžūlųjį Paulių Danisevičių. Pirmoji pražanga kanadiečiui. Paulius Danisevičius. Labai produktyvus žaidimas per pirmasis 6,5 minutės. Leido gerai pradėti rungtynes šeimininkams. Čia Gediminas Navickas prieš kur kas lėtesnį Lisa Šošį. Žaidžia taip, kaip atrodytų. Gal ir nebuvo labai gudru žaisti, galbūt iš šono atrodytų reikėtų atakuoti į tokį lėtesnį krepšininką, bet Gediminas Navickas sako, patylėk mažasis komentatoriau ir taikliai meta iš trijų taškų zonos. Du taškai skiria komandas, prašo minutės per traukėlės Gediminas Petrauskas. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Rule number one – in flavor we trust. Canes, change your soda. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Antrąjį Dzūkijos tritaškį pataikė Gediminas Navickas antrą iš keturių ir sumažino skirtumą iki dviejų. Pieno žvaigždės tritaškius metą dar geriau šiandien. 5 tolimi metimai iš 9 ir dvitaškių pataikymas neblogas, 7 dvitaškiai iš 12. Bet Dzūkija ir prieš tikrai neblogai pataikantį varžovą. Kol kas žaidžia taškas į tašką. Pražanga Povilui Čukinui, ketvirtoji komandinė aikštelės šeimininkams. Antroji asmeninė Povilui Čukinui. Arturas Ausijis, visiškai laisvas latvis, nepadaro to paties, ką neseniai padarė ir per rankas. Nepataiko iš toli, Arturas Ausijis šiandien tris kartus metė. Iš trijų taškų zonos tikslą pasiekė vienas metimas. Paulius Danisevičius. Ir dar vienas puikus Paulius Danisevičius perdavimas savo bendravardžiui Petrilevičiui. Paulius Danisevičius atlieka šiuose rungtynėse jau ketvirtą rezultatyvų perdavimą. Ir siunčia linkėjimus Nikola Vasilievui ir Alarui Varakui, kurie tokio pasitikėjimo Pauliui Danisevičiui nerodė šiame sezone, kaip rodo Valdemaras Chomičius šiandien, jau nuo pirmųjų minučių. Danisevičius iš trijų taškų zonos ir dar kartą Paulius Danisevičius pataiko antrasis Danisevičius tritaškis šiuose rungtynėse 100% mažiaus taiklumas, 2 tritaškiai iš dviejų. Taiklus dvitaškis, 4 perdavimai ir jau 10 naudingumo balų. Povilas Čukinas patenka tarp gražiausių blokų autorių šią savaitę. Gesina jis Paulių Lisa Šošį, čia Navickas. Ispaniškų stiliumi dabar rungtyniauja Alitaus Dzūkija. Ir kol kas labai smagios akiai rungtynės. Su naujais lyderiais Danisevičius 8 taškai, Paulius Petrilevičius 11 taškų, Gediminas Navickas 9 taškai. Tokie yra Valdemaro Chomičiaus sudėties geriausi, rezultatyviausi žaidėjai. Navickas 2 prieš 2 su Čukinu, Danisevičius dar kartą iš 3 taškų zonos ir dar vienas taiklus 3 taškis metimas.
Paulius Danisevičius pataiko trečią tritaškį iš trijų šiose rungtynėse ir jo sąskaitoje jau yra 11 taškų. Užsikūręs Alitaus Dzūkijos įžaidėjas dabar ir pavyksta apsiginti. Danisevičius skuba į priekį, nėra pražangos. Griūna Danisevičius, kamuolį išsaugo Gediminas Navickas. Danisevičius keliasi, keikiasi, bet kovoja toliau. Čiukinu įsprūsta kamuolys iš rankų. Tomas Pačiesas kažkada tai Donatui Motiejūnui yra pasakęs šį bitą apie tai, kaip pastoviai kamuolys lysta iš rankų. Čia gal netiek pastoviai, bet būna. Perišas Petis grįžta ant parketo keisdamas Gediminą Navicką. Gediminas Navickas per 8,5 minutės šiandien pelnė 9 taškus. Na, didžiausias pirmosios rungtynių dalies X-faktorius yra Paulius Danisevičius. Oi, kaip čia nuvertino Arturas Ausijus, Povilo Čiukino, Nikita Balašovas irgi yra pamokomas Dzūkijos veterano, Tremonas Jūzas netaikliai iš trijų taškų zonos. Povilas Čiukinas prisiminė jaunystę, vaikystę ir saldžią paauglystę. Du blokai jau šiandieną šiose rungtynėse ir nekartą pademonstruota gera gynyba. Perišas Petis netaikliai metai iš toli. 3 minutės iki antro kėlinio pabaigos. Olisevičius irgi laisvas metą pro šalį. Čiukinas atkovoja kamuolį. Petrilevičius, nėra pražangos. Ir čia gali būti techninė. Ir yra techninė, draugai. Valdemaras Chomičius irgi priekaištauja Viliui Mačiulaičiui. Na taip, matėsi iš karto po Petrilevičius reakcijos, kad čia bus šabaš Pauliui Petrilevičiui už tas apeliacijas. O Valdemaras Chomičius beje yra treneris, kuris ginčydamasi su teisėjais gali ir ant žemės nukristi ir pilnai atsigulti ant parketo. Yra tekę matyti, kai dar Rusijoje dirbo Valdemaras Chomičius vieneres rungtynes, kai po teisėjo švilpuko Chomičius parkrito paslikas ant grindų ir tiesiog pagulėjo kelias sekundės, tai protestuodamas prieš teisėjo sprendimą. Ir labai faina, kad Chomičius vėl Lietuvoje ir pirmą kartą, kaip jau minėjau, yra vyriausiasis LKL komandos treneris, o ne žaidžiantysis treneris, kokiu kažkada buvo Marijampolės Kraitenėje. Jūzas. Čiukinas taikė stepautą ir taikė jį sėkmingai. Trevonas Jūzas meta pro šalį. Na, šiaip Povilui Čiukinui vėl aplodismentai. Vėl viskas labai sėkmingai čia sudirbta. Aišku, Trevonui Jūzui panašu, kad jau metimo stadijoje tiesiog išsprūdo kamuolys iš rankų. Bet išmuštas buvo iš vėžių Trevonas Jūzas ir už tai dalis aplodismentų tenka Povilui. Sušinskas ir jis pataiko tritaškį metimą. Alytaus Dzūkija, viena prasčiausių metikių šioje lygoje, šiandien tritaškius meta labai solidžiai. 5 tolimi metimai iš 9 ir pagal šį rodiklį jau pralenkė net ir tikrai sėkmingai tritaškius mečiusią Pieno žvaigždžių komandą. Pieno žvaigždžių pataikymas dabar 5 iš 12. Čiukinas vos neperima kamuolį iš Trevono Hjūzo. Mindaugas Sušinskas vos neišrašo švaraus bloko. Pražanga vis dėlto užfiksuota, bet na, tik tai aklas arba kvailas gali nepastebėti Alytaus Dzūkijos milžiniškos motyvacijos šiandieną ir tikrai gražaus krepšinio. Senokai neteko matyti taip smagiai rungtyniaujančių šeimininkų. Per traukėlės prašo Pieno žvaigždį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akys. BetSafe. Lažybos kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Trečiasis
3 kartus daugiau pieno, 3 kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Baigėsi minutės pertraukėlė, Paulius Danisevičius stambi planu, jis kol kas yra ryškiausia figūra šiuose rungtynėse, ryškesnė net už tikrai gerai. Mačą pradėjusi pieno žvaigždžių, kanadietį Džeigensą Maniga. Na, o dabar baudų metimus mes Nikita Balašovas, Alytaus Dzūkija turi didžiausią persvarą. Šiame mače. Čia Ignas Fiodorovas ir Artūras Ausiais. Fiodorovo šiandien ant parketo dar nematėme. Panevėžio Lietkabelis įpusėjus antrajam kėliniui Panevėžyje priekyje prieš Lietuvos rytą 34-29. Kol kas visų rungtynių metu priekyje šeimininkai, nors šiaip to nesureikšminčiau, nes Lietkabelis šiemet pademonstravo, kad gali pralaimėti rungtynės net ir turint solidų pranašumą ketvirtajame kėlinyje. O Trevonas Jūzas primena, kad atsiprašau, reikėtų būti atidesniems dzūkams ir dar kartą klysta šeimininkai ir vėl Trevonas Jūzas apiplėšė šeimininkus, dabar Paulius Danisevičius rašys pareiškimą. ...44-42 Paulius Danisevičius pyksta ant savęs. Valdemaras Komičius šypsosi ir sako, viskas gerai, Pauliuk, taip jį vadina treneris. Čelsas Kolisinas ant parketo vietoje Danisevičiaus. Trevonas Guzas. Ir kas čia? Čia yra pražanga. Siunčianti prie baudų metimų linijos Trevoną Hjūzą. Trys baudų metimai. Trevonas Jūzas, antras pagal rezultatyvumą pieno žvaigždžių krepšininkas šį sezoną. Ir pirmas pagal rezultatyvius perdavimus, 12 taškų, 4 perdavimai. Be to, Jūzas dar ir atkovoja po 4 kamuolius, bei net po 2,5 perima. Tai yra vienas geriausių rezultatų lygoje. Po 14 naudingumo balų pelno šis amerikietis. Patikimas šiaip jau baudų metikas, metantis baudas 84% tikslumu ir prikarksėjo tą progą pieno žvaigždėms. 2 iš 3 dabar, rezultatas lygus, paskutinė antrojo kėlinio minutė. Povilas Šukinas, dabar tik tritaškio dar betrūksta iš Povilo Šukino ir būsiu savo gyvenime matęs viską. Petrilevičius nugarai krepšį sėkmingai prieš Tomo Lekūną. Tai galite atkreipti dėmesį dar kaip ir išsigandą mergaitė, į kurią bėgo Paulius Petrilevičius po kontakto su Tomu Lekūnu. O čia Liolekas ir Bolekas. Vienas taškas. Vienas taškas skiria komandas. Ar Nikita Balašovas pro šalį iš trijų taškų zonos, kova dėl atšokusio kamulio parteryje, ginčas fiksuojamas čia. Ir kamuolys atitenka aikštelės šeimininkams. Beveik visa. Laika šiandien kol kas kova taškas į tašką. Minutės pertraukėlės, galimai paskutiniai savo atakai paprašo Valdemaras Chomičius. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Thank you.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Na, bent jau per pirmosius du kėlinius Alytaus Dzūkija, nepaisant šūsnies pralaimėjimų paeiliui, demonstruoja, jog yra nusiteikusi pakovoti dėl vietos atkrintamosiose varžybose. Kol kas turi ką veikti ir turi vargelio pieno žvaigždės. Vargu bau, ar šiandieną Gediminas Petrauskas tikėjosi lengvos kovos ir kad atvažiuos ir pervažiuos čia Alytaus Dzūkija. Manau, kad ne, bet vėlgi šių rungtynių aiški favoritė yra pieno žvaigždžių ekipa. Ir jeigu Dzūkija sugebėtų ją įveikti, tai tada pademonstruotų, kad tikrai yra dar verta pagadinti nervus Utenos Juventus gerbėjams. Na, o aišku, Utenai būtų milžiniška tragedija, jeigu komandai atkrintamasias varžybas nepateks. Ten Žydrūno Urbono komanda atrodo išsikvėpusi. Na, man keistai, gal net komiškai skamba tos kalbos apie didžiulį nuovargį. Komanda iš esmės žaidžia, na taip, su maža rotacija, tačiau yra pakankami tarpai tarp varžybų ir tai, kokią Utenos Juventus komandą aš mačiau Kėdainiuose prieš kelias dienas, niekaip neleidžia kalbėti apie nuovargį. Buvo 3 dienų pertrauka nuo rungtynių su Prienų Birštono Vytauto komanda, tai tiesiog buvo nemotyvuota ir aikštelėje absoliučiai krepšinio nedemonstruojanti arba net nenorinti demonstruoti komandą. Nežinau, kodėl taip yra Utenoj. Galbūt ir psichologinis nuovargis po ilgo ir sunkaus sezono. O galbūt ir motyvacijos nedaug, kai žinai, kad liksi 7-8 ir žaisi su Kauno Žalgirio arba Vilniaus Lietuvos rytu. Ir atkrintamosiuose vis tiek vargu, ar kažką pavyks nuveikti. Čia taško persvara susigražina. Svečiai dar turi 4 sekundės užbaigti šį ketvirtį Alytaus Dzūkija. Čarlzas Kolisonas nepataiko iš 3 taškų zonos. Nepaisant to, skirtumas tarp komandų tik tai 1 taškas. Ir dabar jūs noriu pakviesti į ilgąją pertrauką, kurios metu mūsų transliacijos režisieriai dar yra parengę ir reportažą visiems krepšinio mylėtojams. Taip kad niekur toli nedinkite. Nuo po 15 minučių ir rungtynių tęsinys. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Ilgametis Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio treneris Gintaras Leonavičius kaip krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo jau būdamas 37-erių. LKL jis sužaidė porą sezonų ir, kaip pats sako, vyriausiojo trenerio kėdėje atsidūrė ne visai savo noru. Paėmus visus sezonus, su 1 metų pertrauka Lietkabelį atidavė 18 metų kaip žaidėjas. Pakvietė mane kaip patyrusi žaidėja tam, kad padėčiau komandai. Buvo tokia situacija, kad į žaidėją mane pavertė treneriu. Ne savo noru? Būtent. Dar norėjau žaisti. Tiesiai šviesiai pasakyti, tai
8 metai Panevėžyje be didesnio, sakykime, pasiekimo ir rutina gavosi. Nes mes turėdavom tikrai nedidelį biudžetą, mums reikėdavo įvairiai komplektuoti komandą, vietiniais esančiais jaunimą dadurti, taip kad per daug tų rezultatų nebuvo. Po tų 8 metų Lietkabelio trenerio pozicijoje Leonavičius tapo Kėdainių Nevėžio vyriausiųjų treneriu, kur metus treniravo, kaip pats sako, ryškiausią ir įsimintiniausią savo auklėtinį, tuo metu 19-metį Joną Mačiulį. Net negalvodamas, tai buvo Kėdainiuose Jonas Mačiulis, kuris buvo tas žmogus, kuris suprato, ko jam reikia. Turiu omeny, kad atiduodami Žalgiris mum vienam sezonui Joną, tai jau buvo toks, kaip pasakyti, projektas, kad jisai turėtų būti trečias numeris. Bet jis labai gerai žaidė nugarą, būtent savo gabaritais ir savo tuo techniniu bagažu. Jis daug duodavo rezultato baudos aikštelėje. Jis buvo tas žaidėjas, kuris ėmė kamuolius, gerai žaidė viduj su kamuoliu. Ir aplamai pagal visą tą, ką jisai darė būtent sezoną Kėdainiuose, būdamas jaunas, tai manau tenkino ir Žalgirį, ir jį patį, ir aišku mus. Dirbti į Panevėžio komandą treneris Leonavičius grįžo po 5 metų Kėdainiuose, tačiau tada miestas jau buvo kitoks. 61 krepšinio specialistas gerai pamena laikus, kai Panevėžys dar buvo vadinamas lietuviškąja Čikaga, gatvėse siautėjo nusikaltėliai, o įtampą jautė net krepšininkai. Ta įtampa kabėdavo. Jeigu mūsų jauni krepšininkai turėdavo baimės jausmo, kad su jais kažkas tai neatsitiktų. Ir mes šnekėdavom tą temą, kad jūs neturit kažkur tai lyst, valgydami ar būdami kažkokioj tai viešoje vietoje. Tokį klausimą, kaip uždavėt, aš prisiminiau, kad tikrai tie pokalbiai būdavo su jaunais žmonėmis. Jeigu jūs nebuvot tais laikais ir nenuėjot į kažkokią kavinę biliardo palošti, jūs šito nežinot. Kas liečia jaunimą, jie galėdavo bet kur užkliūt, bet kokioje kavinėje. Praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis pirmą kartą klubo istorijoje žaidė LKL finale. Tokio aukštumų klubas dar niekada nebuvo pasiekęs. Legendinio trenerio nuomonė, už tai reikia padėkoti praeities komandos vadovams, kurie dėl Lietkabelio komandos pardavinėjo net savo butus. Buvo daug emocijų, daug jausmų. Nu, kažkiek taip šiurpulys perbėgdavo per nugarą. To tikrai nebuvo iki praeitų metų. Mes būdavom vidutiniokai. Mes būdavom netgi gale, yra pasakęs amžinatilsį treneris Paškauskas, kad dar mum dėkos visi už tai, kad Panevėžy išliko tą komandą. Netgi iki to, kada žmonės parduodavo savo butus, atiduodavo bankui už paskolą tam, kad sumokėtų žaidėjams. Būdavo tokie momentai. Ir kad ta komanda po šią dieną liko, tai būtent tų žmonių dėka. Tam, kad vat, po kažkiek tai laiko Lietkabelis pasiektų super rezultatą žaistų finale su Žalgiriu. Įsijungęs Facebooką, iš karto pračekinu LKL puslapį. Agro mums pristato Prienų Birštono Vytauto ir Šiaulių komandų transliaciją. Sveiki gyvi, mėly bičiuliai, kurį šį vakarą leidžiate kartu su BetSafe LKL batalijomis. Mano prognozės, kaip visada, bus 50-50. Dingumo balų. Evaldas Šaulys prametė iš vidutinio nuotolio. Antanas Sireika norėjo, kad Evaldas verštųsi arčiau krepšio. Čia Šeškus pataiko. Dalį taškų gali susirinkti iš artimo ir iš vidutinio nuotolio. Šaulio darbas yra šaudyti, tačiau netušiais šoviniais. Trečias šio gynėjo metimas nepasiekė tikslo, o dabar Šaulys pataiko. Kai jau turi 7 žemaitis iš toli, na, ar ne per daug šauliečiai atlieka metimų iš distancijos, o reikėtų štai tokių. Kevinas Pristolis gesina, Lauryno Urbučio bandė švelniai gynyboje žaidžia ir vieni ir kiti prasižengia tik po kartą. Va toks turi būti šauliečio žaidimas. Bet Kevinas Pristolis, ilgos jo rankos. Tai būdinga ir dabar šiam krepšininkui.
O prieniškiai be minties. Dar kartą blaškosi. Kervinas Bristolis atsita iki trijų taškų. Nevėžys ir Neptūnas susitinka tuo pat metu, kiek anksčiau. Pradėjo mačo tiesa, čia Regimanto Mineto taiklus tolimas metimas. Keturis iš vidutinę prametė, vieną iš pokrepčio pataikų. 20% pataikymas, o čia jau Sabeckio žaidimo stilius. Į žmogų su pakibojimo remtai. Žukauskas vėl improvizacija, vėl laisva kūryba, vėl individualus meistriškumas. Sinica apylaisvės iš trijų taškų zonos. Iki. Sinica tapo rezultatyviausiu savo komandoje. Čia jau Raitas dalinasi kamuoliu su Biručiu. Šis nemetimo perdavimą iškišo Urbučiui. Su savo žmonėmis dabar dirba šiauliečiai. Vėl improvizacija ir vėl laisva kūryba. Dėl Justas Sinica šį kartą staptelėjęs. Prie Nubirštono Vytautas išsaugo trijų taškų pranašumą po pirmųjų dviejų kelinių. Momentas, šiauliečiai jau laimi kovą dėl atšokusio kamuolio. Rantų šansų turi net aštuonis, bet pažiūrėkime į komandą. Kervinui Bristoliui užmeta kamuolį. Edvinas Šeškus, Kervinas Bristolis šiandien žaidžia pakankamai solidžias rungtynes. Jis varžovams išrašė tris blokus. Nebūtas labai kokybiškai sužaidė per pirmus du kėlinius, praradusios tik po keturis kamuolius, bet Šiaulių komanda dabar smeigia tik trečią tritaškį. Kartais, ar ne, Stankevičius išėjo, iškart pataikė tritaškį, savo padarė, sėdo ant suolo. Žukauskas, įgauna pagreitį. Dar kartą per centrą, Rytis Pipiras pasirodo pirmą kartą šiose rungtynėse. Dar vienas slaptas ginklas, Laurynas Birutis, jo žaidimo stilius. Į baudos aikštelę po krepšiu arba driblingo pagalba susikurti metimą, tačiau vėlgi tiesiog meta per aukštesnį oponentą. O į pusę gali būti lemiamas veiksnys šiose rungtynėse. Raitas iš pokrepšio, Virginijus Šeškus neprišoka prie Raito. Dėliuot komandos žaidimą, nes dabar tą reikia daryti maksimaliai gerai. Bristolis, kapinamas kamuolys ir dar pražanga prieš Kerviną Bristolį. Praeityje, tai aišku, visų pirma, iš psichologinės perspektyvos labai neblogos naujienos. Tirpstant ketvirtojo kėlinio laikui, Laurynas Birutis baudų. Aikštė toliau ginasi Šiauliai. Minetas pataiko antrąjį tritaškį iš tiek pat galimų. Šiaulių Šiauliai švenčia 15-ąją pergalę ir įsitvirtina penktoje turnyro lentelės pozicijoje. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Trust. Canes, change your soda. Širšių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Mūsų komanda tęsia transliaciją iš Alytaus 45-46 po dviejų ketvirčių priekyje. Svečiai iš Pasvalio, kol kas Alytaus Dzūkijos komanda palaiko intrigą šiuose rungtynėse. 5 tritaškius iš 10 sumetė aikštelės šeimininkai. Pieno žvaigždės realizavo 5 tolimus metimus iš 14, suprastėjo pieno žvaigždžių tritaškių pataikymas antrajame kėlinyje. Dvitaškius komandos meta identiškų pataikymų, 10 iš 20 Dzūkija, 9 iš 18 pieno žvaigždės, baudų metimų kol kas daug matome šiandien, pieno žvaigždės iš 16 mestų baudų 13 realizavo, Dzūkija iš 11 10, kol kas abi komandos gerai kovoja dėl atšokusių kamuolių puolime, abi susikūrė po 7 pakartotinius bandymus, atkovodamos po 7 kamuolius puolant. Ir panašiai, pelno taškų antraisiais bandymais, 9-8 priekyje Dzūkija. Priekyje kol kas pieno žvaigždės turėjo ir Alytaus Dzūkija, 6 taškų persvarą antrajame kelinyje, prie to daug prisidėjo. Šiandien tikrai geras rungtynės kol kas žaidžiantys Paulius Petrilevičius su 12, Paulius Danisevičius su 11 ir Navickas su 9 taškais. Na, rungtynių X faktorius nebejotinai yra Paulius Danisevičius. Krepšininkas per 12 minučių surinko 11 taškų, atliko 4 rezultatyvius perdavimus, taip pat dar ir išprovokavo pražangą. 100% Pauliuko pataikymas, 3 tritaškiai iš 3, taiklus 2 taškis metimas ir 13 naudingumo balų. Jo bendravardės Petrilevičius taip pat turi 13 naudingumo balų, nes atkovojo jau 6 kamuolius. Čia vienas rungtynių arbitrų Mindaugas Večerskis, šiandien jis kartu su vyriausiuoju teisėjumi Viliumi Močiulaičiu ir Andriumi Malecku vadovauja šioms rungtynėms. Rezultatyviausias pieno žvaigždžių gretose Džeihensas Maniga su 13 taškų, Osvaldas Alisevičius įmetė 9 taškus. Čia Perišas Petis, jo kraityje 4 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvus perdavimai. Priminsiu, tai yra pirmosios Valdemaro Chomičiaus rungtynės kaip vyriausiojo trenerio rungtynės su Alytaus Dzūkijos komanda, o čia atsidaro Osvaldas Olisevičius trečiajame rungtynių kelinyje. Jis kartu su Džeihensu Maniga, Trevonu Jūzu, Lisu Šošiu ir Steponu Babrausku yra pieno žvaigždžių penketukė. Steponui tai pirmosios minutės aikštelėje. Komandos kapitonas tik tai dabar pakilo nuo suolo. Toks turbūt yra Gedimino Petrausko užmanimas šiandien. Naujos jėgos kyla nuo atsarginių solelio. Netaiklus pirmasis Pauliaus Petrilevičiaus metimas. Steponas Babrauskas gražins kamuolį į žaidimą. Dzūkijos penketas, Gediminas Navickas, Perišas Petis, Mindaugas Ušinskas, Paulius Petrilevičius ir Povilas Čukinas. Osvaldas Olisevičius atakuoja Paulių Petrilevičių, Čukinas blokuoja trečią metimą šios dienos rungtynėse. Navickas puikiai įmestas kamuolys Pauliui Petrilevičiui, čia Lisas Šošis išgelbėjo savo komandą nuo 2 Petrilevičiaus taškų. Navickas, matydamas, kad komanda neįsirikiavo gynyboje, prasižengė. Na, Povilo Čukino pasirodymas starto penkite, panašu, kad šį krepšininką įkvėpė neblogiems darbams. Šiandien pelnės jis yra 4 taškus, atkovojęs kamuolį, atlikęs perdavimą ir blokavęs jau 3 varžovų metimus. Ir šiaip tikrai neprastai ginasi šiandieną po krepšiu Čukinas. Steponas Babrauskas bando atsidaryti šiame mače, metimas netaiklus, Džeihensas Maniga kelia ranką į viršų. Tai, kad nėra trečiojo kelnio penkete Večiaslavo Bobrovo,
nėra atsitiktinumas, krepšininkas jau turi užsidirbęs tris asmeninės pražangas šiuose rungtynėse. Ir viena priežasčių, kodėl Dzūkijai lengviau šiandien po krepšių, yra tai, jog Bobrovas žaidžia trumpiau dėl tų pražangų. Ir apskritai per 10 minučių pelnė tik tai vieną tašką. Baudos metimo. Sušinskas nepataikė iš toli. Sausos pusantros minutės Dzūkijai puolime. Ir Osvaldas Olisevičius labai lengvai susitvarko su Mindaugu Sušinsku. Gerai, nugarai krepšį žaidžia Osvaldas Olisevičius. Šiandien tuo jau įsitikino ir Gediminas Žalalis, dabar ir Gediminas ir Mindaugas Sušinskas. Osvaldas Olisevičius jau pelnė 13 taškų. Povilas Čiukinas bandė įmesti kamuolį Sušinskui po krepšiu. Ir dar 5 sekundės po to, kai Džeihensas Maniga išmuša kamuolį už galinės linijos. Navickas pašokdino Trevono Hughesą, metą per Olisevičių, pro šalį Sušinskas su Perišu Pečiu dar pakovoja dėl kamuolio. Steponas Babrauskas pasvaidomas po aikštelę. Pražanga varžovui. Žalaliui pirmoji. Beje, jeigu Bobrovas turi tris pražangas pieno žvaigždėse ir Lekūnas taip pat, tai Dzūkijos gretose Paulius Petrilevičius jau turi tris. Ir dėl to dabar Paulius Petrilevičius aikštelėje irgi nėra. Trevonas Jūzas. Jau 7 taškus. Šiandien surinko. 0-6. Pieno žvaigždės laimi trečiąjį kelnį. Perišas Petis ir Trevonas Hughesas vienas prieš vieną buvo bejėgis. Hughesas dabar atakuoja Petį, bando atsirevanšuoti, pastebi Džeihensą Manigą ir šis iš tikrųjų pavojingas yra šioje zonoje. Iš toli šiandien 3 kartus jau taikliai metė Manigą, dabar laisvas prametė, labai netaikliai krepšį atakuoja Gediminas Žalalis, bet kamuolio atkovoti svečiams nepavyksta. Po 2 kėlinių Panevėžyje Lietkabelis priekyje prieš Lietuvos rytą 45-36. Perišas Petis, Gediminas Navickas. Žalalis, 5 sekundės, Žalalis prieš Osvaldą Olisevičių, sunkus metimas, bet įsiridena. Šis minkštas Gedimino Žalalio metimas į krepšį. Sunku jau uždengti tokius metimus. Dabar į pieno žvaigždžių gerą startą Dzūkai. Atsako 4-0. Šošis įsirėžė į Gedimino Žalalį, šis puikiai atstovi gynyboje ir prieš Perišą Petį. Taisyklės pažeidžia Trevonas Hughesas. Pirmoji pražanga, antroji komandinė. Svečiams Lysas Šošis labai jau primityviai bandė sulaužyti Gedimino Žalalio gynybinės užkardas. Tikėjosi galbūt ir teisėjų malonės Kosovo rinktinės aukštaūgis. Perišas Petis. Navickas ir vėl Trevonas Hughesas labai silpnai ginasi ir vėl Gediminas Navickas tuo naudojasi. Navickas taip pat šiandien žaidžia vienas sėkmingesnių rungtynių kol kas. 11 taškų dabar perimtas kamuolys, nes sportinė pražanga Džeihensui Maniga, stebisi amerikietis, bet reikalas paprastas. Pražanga jau buvo paskutinės vilties ir tikrai ne į kamuolį, o stengiantis trūks plyš sustabdyti Gediminą Navicką štai. Lengvas kontaktas, nieko rimto, bet taisyklės yra taisyklės. Ir jokių abejonių teisėjų sprendimų. Iš karto jautė Navickas, kad bus netaiklus baudos metimas. Antrąjį komandos kapitonas pataiko. Ir rezultatas vėl lygus. 4 minutės sužaistos trečiajame šių rungtynių kelinyje.
Jeigu neseniai įsijungėte transliaciją, priminsiu, Dzūkijai tai yra paskutinės vilties mačas dar grumtis dėl vietos atkrintamosiose ir pavyti Utenos Juventus. Iš toli netaikliai atakuoja Sušinskas. Pieno žvaigždės šiandien žaidžia paskutinės vilties rungtynės dar pasigrumti dėl penktosios vietos. Beje, jeigu Dzūkai rungtynės laimėtų, tai būtų ir Prienų Birštono Vytauto laidotuvių rungtynės. Vytautas jau nebeturėtų realių galimybių pakilti iš lentelės dugno. Ir tai reikštų, kad kitą sezoną Šakių komanda greičiausiai pakeistų Prienų Birštono Vytauto. Perišas Petis pergudrauja varžovą ir Gediminas Navickas greitajame polime meta taiklų tritaškį, surinkdamas 15-ąjį savo tašką, tapdamas rezultatyviausių komandos žaidėjų ir siūsdamas į minutės pertraukėlę Pieno žvaigždės. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. –55–52, 10-6. Šį kelnį dabar jau laimi Alitaus Dzūkija, laimėjusi atkarpa 10-0. Nesėkminga buvo aikštelės šeimininkams kelnio pradžia, tačiau dabar jau Gediminas Petrauskas paprašė pirmosios pertraukėlės antroje rungtynių dalyje, matydamas, kad jo komandai nebesiklosto. Krepšinis Dzūkai. Dzūkai ir toliau rodo, jog dar dėl vietos play-offuose pasidraskys. Džeihinsas Moniga, geras perdavimas Nikitai Balašovui. Prieš tai nesportinė pražanga užsidirbęs ir labai susinervinęs buvo Džeihinsas Moniga. Dabar šaltakraujiškai supjausto Dzūkų gynybą. Už perdavimą dėkingas Nikita Balašovas. Žalalis. Kamuolys krepšio konstrukciją liečia ir atitenka vėl svečiams. O dabar jau perdimas Nikitos Balašovo nepasiekė ir vėl greitina ataką Gediminas Navickas, siūsdamas kamuolį tiesiai Mindaugui Sušinskui ir šis greitajame polime. Randa taškus, randa ir Stepono Babrausko pirmąją pražangą. 2+1 dar kartą šis epizodas. Pieno žvaigždžių kapitonas pabandė blokuoti metimą. Lengvas kontaktas, kurio nepajautė Mindaugas Sušinskas ir baudžia maksimaliai. Šioje atakoje svečius iš Pasvalio. O štai čia ir karingasis Paulius Danisevičius. Vėl ant parketo. Keičia jis Perišą Petį. Perišas Petį šiandieną nors ir nežiba. Mesdamas iš toli visus 3 tritaškius prametė, tačiau pataikė 2 dvitaškius iš 5, surinko 6 taškus, atkovojo 5 kamuolius ir atliko net 4 rezultatyvius perdavimus. Babrauskas netarė savo žodžio, Danisevičius su Žalaliu atkovojo šį kamuolį, Gediminas Navickas ir vėl greitajame puolime. Ir kai Gediminas Navickas atsidūrė greitajame puolime, trečiajame ketvirtyje. Iš to visą laiką turi naudos Alitaus Dzūkija. Dabar stos prie baudų metimų linijos Navickas, prieš tai atlikęs greitajame polime perdaimą Mindaugui Sušinskui, dar anksčiau greitajame polime įsūdęs taiklų tritaškį metimą. Ir šiandien Alitaus Dzūkijos kapitonas, tada, kai komanda vis dar gali pasikauti dėl play-offų, dėl atkrintamųjų varžybų, žaidžia taip, kaip ir dera kapitonui. Pavyzdinis jo krepšinis. Ir būtent Gediminas Navickas dabar perėmė estafetę iš kito komandos gynėjo, iš Pauliaus Danisevičiaus ir tempė
tempia savo komandai priekį. 17 taškas Gediminą Navicką keičia Perišas Petis. 6 taškai vėl skiria komandas. Dzūkija atstato didžiausią savo persvarą šiuose rungtynėse Alytuje. Slava Bobrovas grįžo ant parketo po ilgesnės pertraukos. Ukrainietis vėl aikštelėje, nebejoju, kad jo ieškos komandos draugai. Bobrovo asmeniu dabar rūpinasi Gediminas Žalalis. Iš toli meta netaiklė Džeihensas Maniga, pamuša kamuolį Nikita Balašovas, su juo vėl Maniga. Babrauskas trečią kartą bando laimę iš toli ir vėl nepataiko. Kapitonas išsisuko kamuolys iš krepšio. Paulius Danisevičius, Perišas Petis. Kaširovas Danisevičius. Danisevičius neturi ką veikti prieš Bobrovą, atmeta kamuolį. Čia Petis iš toli, pro šalį, ir Anatolijus Kaširovas stos prie baudų metimų linijos. Alytaus Dzūkijos Ivanas Drago atkovoja kamuolį polime. Jau 9 kartą šiandien Dzūkija laimi polime kamuolį. Nikita Balašovas su 6 taškais ir 3 atkovotais kamuoliais ant suolo. Džeihensas Maniga taip pat. Neblogas Maniga rungtynės, 13 taškų, 3 perdaimai, 3 atkovoti kamuoliai, 3 išprovokuotos pražangos. Aišku, didžioji dalis taškų buvo surinkta pirmajame kelinyje. 11 iš 13. Nepataiko antrojo baudos metimo. Arturas Ausijas prieš Perišą Petį. Stumdosi Latvis ir nieko nepeša iš to. Perišas Petis greitame polime. Danisevičius išmaudo vėl Jūzą. Jūzą šiandien ginasi katastrofiškai, o Paulius Danisevičius per aukštą iškeltas varžovo rankas meta pro šalį. Na, čia nespėjo išsimti pozicijos Gediminas Žalalis. Švilpė pražanga jam Andrius Moleckas. Beje, dabar vykstančiose rungtynėse tarp Lietkabelio ir Vilniaus Lietuvos ryto Cido arenoje Lietuvos ryto sirgalių protestas. Čia netaiklus metimas dėl pražangos iš toli. Paulius Danisevičius pažeidžia taisyklės prieš tritaškį metusi Arturą Ausijį ir šį kartą mažasis Alytaus karys persistengė. Taigi, Lietuvos ryto sirgaliai Panevėžyje iškėlė plakatą, jog mačas mums prasideda 18.50. Taip yra todėl, kad dvikova Panevėžyje prasidėjo keliomis minutėmis vėliau nei turėjo. Vos paskelbus rungtynių pradžia buvo sustabdytos rungtynės dėl į aikštį išmestų popierinių baltų juostų. Jos atskrėjo iš Lietuvos ryto sirgalių tribūnos ir ten pasirodė tas plakatas. Mačas mums prasideda 18.50. Na, tokia sirgalių žinutė. Tai buvo nepasitenkinimas dėl LKL sprendimo paankstinti rungtynės. Nuspręsta pradėti buvo pradžioje 18.50, vėliau paankstinta 18 valandą, kad spėtų rungtynės pasibaigti iki Kauno Žalgirio rungtynių Eurolygoje. Na, šiaip, nežinau, rungtynės Eurolygoje yra dėl vietos finalo ketvirtį. Manau, kad pakankamai logiška krepšinio visiems Lietuvos krepšinio mylėtojams leisti pasižiūrėti istorinės rungtynės, kai komanda pirmą kartą po 19 metų gali patekti tarp stipriausių 4 komandų Eurolygoje. Na, bet Lietuvos rytos ir gali jautriai sureagavo, aišku, tai, jog viskas vyksta būtent dėl Kauno Žalgirio. Dvi su pusė minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Perišas Petis atkovoja kamuolį po netaiklaus Trevono Hjūzo metimo. Danisevičius, Babrauskas koja mušo kamuolį.
Trevonas Hjūzas keičiamas vietoje jo Džeikinsas Maniga. Šiaip Hjūzas yra viena priežasčių, kodėl ir Navickas, ir Paulius Danisevičius taip gerai sužaidė polime. Kol kas Hjūzas gynyboje yra silpnoji pieno žvaigždžių grandis. Nepersistengė amerikietis ginantis. Čia Arturas Ausiais sodina tritaškį metimą po ilgesnės tylos. Prabyla ir pieno žvaigždžių toliašaudė armija. Arturas Ausiais pataiko antrą tritaškį iš keturių. Pieno žvaigždės šiandien sumetė 6 iš 21. Danisevičiaus aklas, toks perdaimas Pauliui Petrilevičiui. Tęsia ataką šeimininkai. Danisevičiaus netaikliai. Kamolys Anatolijos Kaširovo rankose ir dar kartą taškus su pražanga pelno Dzūkijos bokštas. Turi problemų po krepšiais šiandien pieno žvaigždės. Viečeslavas Bobrovas neatpažįstamas. Net ir pasirodęs aikštelėje jis trečiajame kelinėje yra visiškai nematomas. Keičiamas dabar Lisas Šošis. Osvaldas Olisevičius ir Slava Bobrovas sudarys pieno žvaigždžių priekinę liniją. Maniga. Ausiais. Meta Tomas Lekūnas. Meta pro šalį ir Alitaus Dzūkija šios atakos metu galės pasitikti paskutinėje trečiojo kėlinio minutė. Panašu, kad mūsų laukia žiauriai geras ir įdomus ketvirtasis kėlinys. Abi komandos turi labai daug motivacijos. Jame nepataiko Arturas Ausiais iš pokrepšio, tačiau Džeihensas Maniga atkovojas kamuolį. Švelina atsilikimą ir prašo pertraukėlės Valdemaras Chomičius. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. sekundės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Pirmoji Valdemaro Chomičiaus minutės pertraukėlė baigėsi. Gediminas Navickas, Perišas Petis, Gediminas Žalalis, Paulius Petrilevičius ir Anatolijus Kaširovas. Toks bus Dzūkų penketas. Prieš Stepaną Babrauską, Džeigensą Maniga, Arturą Ausiai, Tomą Lekūną ir Nikitą Balašovą. Navickas sugrįžo į aikštelę, nedaug poilsio gavo jis dėl to, kad šiandien jis yra labai svarbi. Valdemaro Chomičiaus žaidimo gyja, rezultatyviausias komandos krepšininkas su 17 taškų. Ir jis yra priežastis, kodėl trečiajame kelinyje Dzūkija vėl perėmė iniciatyvą. Anatolijus Kaširovas ir vėl rezultatyvus, vis išsitraukė naujų ginklų šiandieną. Dzūkai, Kaširovo 8 taškas iki galo negali kamuolio laikyti svečiai ir net nesistengia to daryti. Dabar jau Alitaus Dzūkija galės užbaigti ketvirtį, akivaizdu, kad jį laimės šeimininkai, gal netgi ir užtikrintai. Meta iš 3 taškų zonos, kamuolys išsisuka iš krepšio. 66-62 po 3 kėlinių, tai reiškia, kad šį ketvirtį rezultatų 21-16 laimėjo Dzūkija.
Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Taigi, Alytaus Dzūkija, nors ir prieš lemiamas kovas išsiskyrė su rezultatyviausiu savo krepšininku Niku Stilianu, tačiau vis dar yra, šiandien yra kovoje dėl atkrintamųjų. Svarbiausios kol kas sezono rungtynės su pieno žvaigždėmis klostosi visai neprastai. 66-62 alitiškiai ir pradeda kelinį su kamuliu rankose, na, o pieno žvaigždėms. Norint grumtis dėl penktosios vietos, šiandien pergalė yra būtina. Kitaip, šeštoje vietoje 95% ir liks. Pasvaliečiai Paulius Petrilevičius. Pataiko. Taigi šiandien su likščiomis rungtynėmis gali labai daug kas paaiškėti. LKL atkrintamosiose varžybose. Čia Džeihensas Maniga neišsuka šio kamulio tiksliai. Petrilevičius Navickui. Navickas prieš du varžovus neturėjo kur dėti kamulio ir kamuolys liečia krepšio konstrukciją. Po šių rungtynių, jeigu jas, tarkime, laimėtų Alytaus Dzūkija, būtų beveik aišku, kad ketvirtfinalyje Lietkabelis žais su Šiauliais, Neptūnas su pieno žvaigždėmis, na ir intrigos daugiau 7 ir 8 vietoje, čia nėra pražangos, sako teisėjas prieš Arturą Ausį, kamuolys nelietė nei vieno Dzūkų žaidėjų rankos. Na, įdomi situacija. Kamuolys neliečia lanko, nėra nei pražangos, nei niekas nelietė iš Dzūkų to kamulio. Išvada tokia, kad Arturas Ausiais išleido per silpnai kamuolį iš rankų. Danisevičius. Ir dar viena tritaškė bomba. Paulius Danisevičius. Paulius Danisevičius. Killeris. Una bomberis. Šiandien yra jis. 14 jo taškų, čia atsakas kitoje pusėje Nikitos Balašovo dvitaškių metimu. Navickas ir Danisevičius surinko 31 tašką dviese šiandien. Dabar Paulius Danisevičius. Įžulus už įžuliausią. Du taškai baudos aikštelėje ir atrodytų varžovai buvo tam nepasiruošę, nes Paulius Danisevičius, būdamas žemiausių LKL krepšininkų, pelno taškus iš po krepšio pozicinėme puolime. Geriausios šio sezono Pauliaus Danisevičiaus rungtynės ir nežinau, sutapimas ar ne, bet geriausias rungtynės Danisevičius žaidžia komandos vyriausiojo trenerio vairą perimus Valdemarui Chomičiui. Arturas Ausiais nėra pražangos čia Gediminui Navickui, bet yra Pauliui Petrilevičiui prieš Osvaldą Olisevičiu. Grįžtant prie Danisevičius, jo vidurkiai 3,9 taško, vienas atkovotas kamuolys ir du rezultatyvūs perdavimai. Šiandien Danisevičius jau pelnė. Netgi pasitikslinsiu 16 taškų, atliko 5 perdavimus.
ir statistika šiek tiek gadina tik 3 klaidos. Per 17 minučių. Per sąlyginai trumpą laiką. Tikrai gera statistika. Taip, Paulius Danisevičius šiandien jau žaidžia rezultatyviausias šio sezono savo rungtynes ir gerokai rezultatyvesnės nei antroje vietoje buvęs mačas, tarkime, su Lietuvos rytu, kai surinko 12 taškų šių metų sausio 27-ąją, o rungtynės dar nesibaigė. Na, panašu, kad dzūkų krepšinio mylėtojai nelabai ir patys jau tikėjosi, jog šiandien gali kažkas tai gero įvykti. Nėra žiūrovų tribūnose, tačiau rezultatas toks, kuris tarsi sako tiems žiūrovams, kad gal ir bereikalo, jog čia netėjote. Alytaus reprezentacinė miesto komanda yra arti to, jog sugadintų nuotaikas pieno žvaigždėms. Ir aišku, Prienų Birštono Vytautui. Lietuvos rytas Vilniuje jau įsiveržė, Panevėžyje jau įsiveržė į priekį prieš Lietkabelį 54-52. Čia Žalalis meta 3 baudų metimus, buvo prasižengta prieš jį metant iš toli. 2 iš 3. Balašovas. Čiukinas išėjo prie Balašovo. Olisevičius mėgsta šį 45 laipsnių kampą, Osvaldas Olisevičius. Ir dar kartą tą demonstruoja šiandien. Jau ne pirmą kartą šiandien pataiko iš tokio taško Osvaldas Olisevičius. 17-asis jo taškas ir pralenkia Osvaldas Džeihensą Maniga, kuris pelnės 15. Gediminas Navickas neketina mažinti apsukų. Navickas irgi jau daugiau nei 2 kartus pagerino savo įprastą rezultatyvumą, siekiant į 7.7 taško. Navickas šiandien taip pat žaidžia vienas geriausių šio sezono rungtynių pagal taškus. Jau dabar tai yra antros pagal rezultatyvumą jo sezono rungtynės. Ir vos neatkovojo kamuolio Gediminas Žalalis. Pražangos nėra, galima žaisti toliau. Jūzas prieš Šukiną. Įmeta kamuolį Nikitai Balašovui ir šis lengvai susitvarko su Gediminu Žalaliu. Panašu, kad turėsim rimtą karą šiandien ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Sušinskas įleidžia tritaškį metimą ir vėl stumtelė į priekį savo komandą. 12 numerių pažymėtais marškinėliais rungtyniaujantis Dzūkijos puolėjas. Dabar vos neperima kamulio dar ir bendromis pastangomis. Sušinskas su Danisevičiumi, Nikita Balašovas vėl ramina aistras. Antros iš eilės atakos metu pelno taškus šis puolėjas. 12 taškų jau jo kraityje. Danisevičius 4 tritaškius iš 5 pataikė. Paulius Danisevičius šiandien ir tikrai pilnas pasitikėjimo savimi. Šukinu įmeto kamuolį Danisevičius, Šukinas atlieka kominį metimą. O čia nesportinė pražanga Pauliu Danisevičiui ir reakcijos tokios, už kurias galima susilaukti nuobaudų. Taip, mes žinome, kad Danisevičius yra labai emocingas vyras, bet reikėtų nusiraminti. Dabar emocijos prie gero neprives. Teisėja savo sprendimą jau priėmė. Ir ramindamas Paulių Danisevičių sodina ant atsarginių suolo savo vieną lyderių Valdemaras Chomičius. Puikiai kompensavo šiandien Niko Stilijanų išėjimą iš komandos Danisevičius ir Gediminas Navickas 34 taškus pelnė kartu.
ir Valdemaras Chomičius. Šiandien jiems žaidimo laiko suteikė kur kas daugiau nei anksčiau. Gaudavo šie žaidėjai prie Varako, Vasilievo ar Andrijaus Urlepo. Arturas Ausijas išmetė visiškai savo metimą, bet atrodo, kad nėra labai jau geros būklės Ausijo taikiklis. Pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje neblizga šis Latvijos snaiperis. Jo rezultatyvumas yra 11,5 taško Lietuvos krepšinio lygoje vis dar. Bet stabiliu metiku jo nepavadinsi. Tarkime, rungtynėse su Juventus sumetė 5 tritaškius iš 10, mačia su Nevėžiu prametė visus 5 tritaškius. O čia tritaškį, dar vieną tritaškį įleidžia Dzūkai, dabar ir Gediminas Žolalis. Štai kaip patenkinti šeimininkai. Devintasis tritaškis iš 21 bandymo. Šiandien Gediminas Žolalis įsūdo pirmąjį savo tolimą metimą. Ir dar vienos pertraukėlės prašo Gediminas Petrauskas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. 5,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Čia Alytuje, 3 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos Panevėžyje. Lietuvos rytas turi 4 taškų persvarą, taigi panašu, kad ir Panevėžyje rungtynių nugalėtojas spręsis ketvirtajame kėlinyje. Na, būsiu atviras, labai nesinorėtų pratesimo šiose rungtynėse, nesvarbu, kurią komandą palaikote. Iš karto po šių rungtynių, 20 valandą Žalgirio arenoje prasidės Žalgirio ir Olimpiakos rungtynės dėl finalo ketverto. Ir kažkaip norėtųsi pasižiūrėti tas rungtynės nuo pirmųjų minučių, dabar netaiklus, labai netaiklus Trevono Hughes'o metimas. Prie to prisidėjo Dzūkų gynėjo iškelta ranka. Perišas Petis, 2 prieš 2 su Gediminu Žalaliu, Perišas Petis liko prieš Tomą Lekūną. Ir Tomui Lekūnui pražanga, dabar Lekūnas sutinka po šiokios tokios emocijų audros arbitro sprendimu užsiemęs užveido. Ko gero iš nusivylimo Tomas Lekūnas. Ir techninė pražanga. Kamgi techninė pražanga? Komandos treneriui Gediminui Petrauskui įrašyta techninė pražanga. Gediminas Petrauskas nesuvaldė emocijų ir dabar dar nelabai jų valdo. Bando pakovoti vyriausiasis pieno žvaigždžių treneris ir taip galbūt įkvėpti komandą kovai. 10 taškų jau skiria komandas ir dabar Alytaus Dzūkija jau turi šansą, kurį turbūt būtų skaudu paleisti aikštelės šeimininkams. 11 taškų skiria komandas. Sumeta Perišas Petis. Dabar iš viso 4 taškus iš eilės. 2 plus 1 ir dar plus 1 už techninę pražangą. Ir tai dar ne pabaiga. Dzūkai galėtų pelnyti 6 ar gal net 7 taškus vienos atakos metu. Perišas Petis linkęs tai padaryti pats ir padaro. Perišas Petis šioje atakoje pelnė 6 taškus ir
padidino komandos persvarą iki 14. 4 minutės ir 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos Nikita Balašovas pataiko labai svarbų metimą. Nes be jo dzūkai galėjo pabėgti jau turbūt ir iki psichologiškai labai sudėtingai sunaikinamos varžovams ribos. 11 taškų, tai dar ne katastrofa. Navickas, Žalalis, laisvas ir atsako tritaškių metimu. Atsako tritaškių metimu Nikitai Balašovui Žalalis. Prasta šiandieną svečių gynyba, 91 tašką praleido per 36 minutės šiuose rungtynėse. Paulius Petriulevičius grįžta ant parketo, keičia jis Mindaugą Sušinską. Osvaldas Olisevičius meta baudas, nuotaika ant dzūkų atsarginių suolo neprasta. Rezultatyves rungtynės Alytaus Dzūkija sužaidė ir prieš 5 dienas su Šiauliais, kai pelnė 99 taškus, bet Šiauliai tame mače surinko 107. Oi, Trevano Hjūzo gynyba yra labai prasta. Večislavas Bobrovas tokių progų neturėjo daug šiandien ir pelno pirmuosius taškus iš žaidimo. Žalalis porą tritaškių pataikė šiame kelinyje. Dabar dvigubina gynybą prieš perišą Petį Olisevičius ir Trevonas Hjūzas. Tai reiškia, kad kažkuris dzūkų žaidėjas turės laisvės. Petis turi jos. O Jėzus, čia ir parokyt galima suspėti. 3 taškai krepšyje. 96-80 Alytaus Dzūkija yra per žingsnį nuo pergalės. Džeihinsas Maniga, mindamas tritaškio liniją metą pro šalį, man atrodo, kad jau palūžo pieno žvaigždės ir psichologinių jėgų keltis vargu ar dar turi. Vienos geriausių Alytaus Dzūkijos puolime sužaistų rungtynių šį sezoną, dar vienas tritaškis. Na, Gediminas Petrauskas prašo savigarbos ir prašo minutės per traukėlės. 99-80. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Ir šių laikai baigėsi. Findy.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Alytaus Dzūkija, panašu, jeigu neapsivers žemė aukštinkojam, panašu, kad iškovos 10-ąją pergalę šiame sezone. Pergalė, po kurios Prienų Birštono Vytauto treneris Virginijus Šeškus labai nulius, jo komanda, Vytauto komanda, turi tik tai menkas teorinės galimybės ir labai menkas pavyti dabar jau Alytaus Dzūkiją ir pakilti iš lentelės dugno. Vytautui reikės mažiausiai 2 pergalių, tai yra nugalėti, tarkime, Neptūną, Pieno Žvaigždės arba Kauno Žalgirį. Navickas, na ir dabar klausimas, kas pelnys 100-ąjį dzūkų tašką. Galbūt Žalalis bandys trečią tritaškį įmesti šiame kelinyje, metimas netaiklus. Džeihinsas Maniga. Martynas Varnas meta, metimas net neliečia arba beveik neliečia lanko.
Ir tai jau yra viskas. Taigi dabar užmeskim akį turnyro lentelę. Po trijų dienų Dzūkai žais su Utenos Juventus. Ir jeigu laimės savo sirgalio akivaizdoje prieš Utenos komandą, tai labai nemažai vilčių bus ir prasibrauti į tas atkrintamasias varžybas. Utenos Juventus šios rungtynės yra bloga žinia, bet labai gera žinia tai yra Šiauliams. Šiauliai jau beveik ir užsitikrina penktąją turnyro lentelės vietą, taigi Antanas Sireika puikų darbą padarė su tais jaunais krepšininkais Saulės mieste. 101-80 ir tai dar ne pabaiga. Perišas Petis bando irgi pasigražinti savo statistiką. Vis dažniau atakuoja krepšį jis. 22 taškus jau surinko Perišas Petis šiame mače. Taip nepastebimai tapęs rezultatyviausių rungtynių dalyvių. Perišo Pečio skaičiai apskritai puikus. 22 taškai, 8 atkovoti kamuliai, 5 rezultatyvus perdavimai, 4 perimti kamuliai, 4 išprovokuotos pražangos ir 30 naudingumo balų. Aišku, nereikia pamiršti Paulius Danisevičiaus, Petrilevičiaus, Žalalio, žinoma Gedimino Navicko puikių rungtynių. Navickas irgi surinko 24 naudingumo balus. Ir tai yra neabejotinai geriausios Dzūkijos rungtynės, kokias tik tai prisimenu šį sezoną. Ir pagal komandos atmosferą, ir pagal žaidimo kokybę, ir pagal taiklumą, ir apskritai pagal smagumą žiūrėti į Dzūkų demonstruojamą krepšinį. Na, varžovų. Tai yra Pieno žvaigždžių gynyba šiandieną tikrai neblizgėjo. Čia galėjo būti rimti reikalai. Metė iš toli Tomas Pačėsas. Jaunasis Dzūkų krepšininkas, kuriam dabar aišku duos kamolių draugai ir galbūt Tomas Pačėsas atsidarys šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. Kas galėjo pamanyti, kad tokios svarbos rungtynėse Tomas Pačėsas pasirodys aikštelėje, bet Valdemaras Komičius turi tokią galimybę. Tomas Pačėsas, klubo vadovo Tomo Pačėso sūnus, šį sezoną taškų dar nėra pelnęs. Pamenu jo paskutinęsias rungtynės su Kauno Žalgiriu, kai bandė paleisti tritaškį metimą, bet tada Gytis Masiulis blokavo metimą ir dar vėliau greitame puolime pelnė taškus su Pačėso pražanga. Pataiko Džeigensas Maniga, bet tai jau esmės nekeičia. O dabar pelnys Tomas Pačėsas pirmuosius taškus šį sezoną LKL, ar ne? Danisevičius. Pačėsui. Danisevičius. 7 sekundės, Pačėsas krašte laukia, daug, Pačėsas tenai. Ne, vis dėlto taškus Povilas Čiukinas pelno. 20 sekundžių iki rungtynių pabaigos, galbūt net ir jau klijuos kamuolį ant parketo. Tomas Galeckas tą ir rodo, kad reikia daryti. Gediminas Petrauskas nebeatakos niekas krepšio, taigi 103-85 toks galutinis šių rungtynių rezultatas. Alytaus Dzūkija iškovoja pergalę ir tęsia kelionę link atkrintamųjų varžybų. Valdemaras Chomičius debiutuodamas vyriausiojo trenerio pozicijoje, o ne žaidžiančiojo trenerio Lietuvos krepšinio lygoje, šiandien sveikinamas savo kolegų ir aišku auklėtinių. Sveikinam jį ir mes rungtynės iš Alytaus. Jums komentavęs Karolis Diškevičius. Visiems linkiu gero Eurolygos vakaro. Kauno Žalgiris priejo Olympiakos po 15 minučių, taip kad čia smagiai apšylom, o ten prasideda galbūt ir istorinės rungtynės. Žalgiris po 19 metų pertraukos bandys sugrįžti į Eurolygos finalo ketvirtą, to ir linkim iki. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda.
Išaugote pergalių. Restoranas The Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Bichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Klasiokai, negalėsiu dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų.